Labą dieną, čia Klaipėdoje prie vaikų ligoninės vyksta toks labai neįprastas veiksmas. Šiandien yra Šventasis Florijonas, ugniagesių globėjo diena ir su jie tikrai norime pasveikinti visus ugniagesius, saugotojus, globėjus, gelbėtojus. Šiandien čia jie daro šventę vaikams. Labą dieną, Rokui, sakau. Sveiki. Antrosios komandos viršininkas Rokas netrukus mums papasakos, kasgi čia šiandien vyksta. Šiandien vyksta tokia kaip ir akcija mūsų profesinės šventės paminėjimas ir galvojam, kaip tą paminėti viešai. Tai ta mūsų idėja gimė iš tikrųjų prieš tokią savaitę tik tais. Ir vienu žodžiu galvojam, kaip čia kad dėl COVID-o, dėl visko, kad ne mažiau kontaktų būtų, ką galėtume padaryti. Tai nusprendėm, kad vaikai yra sergančių vaikų, kurie liūdi, norėtume juos pralinksminti, tai vat nusprendėm kažkiek tai jiems praskaidinti nuotaiką. Ką darot? Matom, esat savo techniką atsivežę? Taip, atsivežę savo auto keltuvą, savo pirmą skyrių naują. Kadangi antra komanda specializuojasi aukštalipių srityje, tai mes turim aukštalipius ir norim taip pat tą profesiją ir ištransliuoti. Taip, viena iš šitų mūsų šiandienos švenčių progų yra taip būtent savo paskatinti, ar ne, vaikus rinktis, galbūt ateity, kai užaug šitą profesiją, parodyti šitą profesiją, taip? Taip, tikrai taip. Dabar matom, kad kažkas prie tų langų klyvojama. Kasgi ten? Taip, ilgai galvojam, kaip tą dalyką padaryti, ką tokio padaryti, kad neturėt kontakto, kaip ir su tais vaikais. Ir nusprendė padaryti dvipusius lipdukus, vienoje pusėje, gal paskui parodysiu, yra mūsų tas bebriukas ugnius, Švento Florijono tas simbolis ugnegesių, o kitoj pusėj uždėjom Klaipėdos vaikų ligoninę lipduką. Tai vat tokį, kad jie būtų yra užrašas, būkite sveiki ir saugus. Būtinai, būkite sveiki ir saugus. Iš tikrųjų, jau tampa tokia liūdna tradicija, bet prie Švento Florijono Klaipėdos ugniagesiai turi išbandymų. Ir vakar buvo labai didelis gaisras Klaipėdoje. O labai įdomu jūs pats, šita profesija, kada susidomėjot ir kaip nusprendėt, kad būsite būtent ugniagesiais gelbėtojas? Čia buvo labai įdomi situacija. 2009 metais aš atėjau dirbti į gaisrinę. Taip pavyko, kad dirbau kitam darbe ir susipažinau su būsimu kolega. Ir jisai man tiesiog pasiūlė, sako, išbandyk save tenais. Tai vat, nuo 2009 metų puikiai darbavausi beveik 10 metų priežiūros tarnyboj. Ir dabar nuo 2018 metų esu pačioj tarnybos sistemoje, antroje komandoje esu viršininko pareigose. Kas šitoje profesijoje jūs patį kiekvieną dieną motyvuoja? Mane motyvuoja adrenalinas. Aišku, jo geriau, kad ko mažiau būtų, bet mane motyvuoja adrenalinas. Ten tie švitrėlių, garsas, sirenos, man kažkas tokio. Šiai dien. Ta pagalba žmonėms, ta prasme. Tai, kad galite padėti labai greitai, kai jūsų labai reikia. Tikrai taip. Šiai dienai ugniagesiai gelbėtojai iš tikrųjų turbūt jau gali pasigirti ir įrangą. Tai, ką mes čia matome, tai yra jau, pavadinkim, paskutinis mados klyksmas. Toliau esantis automobilis, taip, jisai yra 2019 metų, tai yra, Klaipėdoj iš tų didesnių pas naujausias. Apskritai, kiekvieną dieną dirbdamas, susidurėt su kažko, ką įsivaizduojat, kas dar palengvintų tarnybą? Yra kažkokių dar tokių priemonių, ko norėtumėt galbūt? Priemonių kaip ir pakanka, aišku, kažko taip dabar tiksliai nepasakysiu, ko reikėtų, bet reikėtų kuo daugiau ugniagesių, kad būtų. Taip, darbo kolegų trūksta kolegų. Nors kaip galvojat, kodėl iš tikrųjų žmonės neskuba rinkti šitokios profesijos? Nelabai žinau, gal tiesiog yra maži atlyginimai, nors jie nėra maži, iš tikrųjų visų laikų kyla, bet gal tiesiog skatinimo trūksta. Tiksliai negaliu atsakyti. Ir labai tikimės, kad jums kolegų padės surasti va tokias šventės kaip šiandien, kai iš tikrųjų jau tie mažiausi šiuo metu gulintis ligoniniai mato, kaip tie ugniagesiai gelbėtojai darbuojasi, mato tokią įrangą, kuri tikrai įdomi, ar ne, juk tai yra technika. Taip, tai jo, tas tikrai turėtų pritraukti tų ugniagesių būsimų, kad su tokia technika, nauja technika, aprūpinti visais specdrabužiais, patalpos geros, atmosfera pamainose irgi gera, tiesiog šaunu yra. Ačiū Jums už pokalbį, dar kartelį su švente, Jūsų profesinė švente, o šiandien čia Klaipėdoje štai taip ugniagesiai gelbėtojai pasveikino mažuosius ligoniukus.